labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis mes keliame šiandieną į Šiaulius. Šeimininkų Šiaulių 7, bet krepšininkų akistata su Panevėžio Lietkabeliu. Turi geriausias kovotojas dėl atšokusių kamuolių visoje lygoje. Sabeckis perima kamuolį, galimybę Šiauliams bėgti greitą polimą. Jis prieš Nikolą Radičį. Čiūnė ir 4-0 spurto. Klysta Šiauliai. Panajotis Kalaidzakis prieš Elmarą. Nepagaili perdavimo Lipkevičiui. Gerai, kamuolio dalyjas. Sabeckis klysta. Donatas Sabeckis žaisdamas 2-2. Kalaidzakis įspėja prie šio kamuolio ir kiek taškų jau susirinko Panevėžys su rungtynės šiame pirmajame Lietuvos krepšinio lygos rate. Apie tai po šio vartas skrydžio Martynas Vartas. Dovydas Gedraitis, dar vienas Lietkabelio tolimas metimo varžovas. Po šios atakos Panevėžiečio Relikas. Šokdina Danusevičiu, eina dar ten pagalba, tačiau Kediminas su Relikas. Nežiuo klubas vėl bandymą žaisti 2-2. Elmaras lieka prieš Amaldūną, eina pagalba iš Staniulio, tačiau iš karto skaito situaciją Amaldūnas. O Vytenis Lipkevičius taip ir nesutinka nieko savo kelyje. O Relikas vėl šokdina Armudą. Nepraves, panašu šiandieną nesiečiai Martynas Varnas ir Kasparas Beris nesutrukdo jam užbaigti ataką sėkmingai. Lietkabelis vėl tranzicijoje ir nepagaili Gediminas Relikas perdavimo Lipkevičiui. Elmaras, penktasis iš eilės, jo taškas. Minus 19 dabar turi Šiauliai, Radičevičius 2-1. Paulius Danusevičius čia. Žiūrėčio atakoje Elmaras ir oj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 
Kasperaitis 3 taškai. Kamuolį dar 3 sekundės turi. Atakai 7bet Stankevičius. 3 Eimantas Stankevičiaus taškas. Pakankamai laiko, kad prisitaikytų metimui Gedimino Surelikas. Pataikyti nepavyksta. Gagičius ima kamuolį. Kalaidzakis dar 3 taškai. Ir na, dar vienas su Lietuvos krepšinio lygoje. Ten, na, nesakysiu, koks rezultatas, bet labai įdomiai vyksta Lietuvos krepšinio lygoje. Gagičius! Kaip galinga. 8 sekundės atakai. Žemaitis Grantui Vasiliauskui reikia jau mesti į krepšį. Ir Grantas Vasiliauskas. Žemaitis. Ir toliau lieka ištikimi savo gynybos sistemai Šiaulių 7bet. Ir toliau Lietkabelis tą gynybos įstraudė ir solidų pranašumą mačio pabaigoje atrodytų visai neseniai. Skirtumas buvo sumažėjęs iki 13 taškų, dabar jis yra 23 ir tai jau yra galutinis rungtynių rezultatas.